Sveikinasi jūsų kolega Laurynas Pečkaitis ir šiandien turiu garbės pristatyti šiuo metu patį mėgstamiausią mano atlikėją Luką Grehemą. Ir aš pats pasiūliau, kadangi mes trečiadieniais kalbame menas ir psichoterapija, ieškom kažkokius aptarnėm žymius atlikėjus ir ne tik. Tai šitas atlikėjas man asmeniškai veikia labiausiai terapiškai. Ir būtent dėl to pasiūliau, parašiau laišką, išdėšiau tam tikrus argumentus, dėl ko mano manimu tai yra terapinis atlikėjas ir galbūt kitiem, jeigu nesat girdėję, irgi patiks, galbūt galėsit siūlyti savo klientam, ypač išgyvenantiem tam tikras šeimos dramas arba netekti, nes laikyčiau, kad šitas atlikėjas yra netekties specialistas. Dabar pradžioje galbūt, kodėl aš užsikabinau ant šitos grupės Lukas Grehem. Dėl to, kad man labai rezonuoja asmeniškai tiek pagrindinis solistas kaip asmuo, tiek pati grupė ir jos atliekama muzika. Tai pirmiausia, nesvarbu, kad tai yra jauni žmonės dainuojantis, grojantis, nėra tokio paviršiaus. Visos jų dainos yra tokios gilios ir žodžiai tikrai, 100% visi žodžiai yra turiningi, galima sakyti. Gali kaip poeziją klausyti, kaip neskaitant, kad labai stiprus garsas, balsas ir emocija stipriai išreiškiama. Man labai imponuoja šitos grupės giluminiai egzistenciniai klausimai keliami, tokie bendražmogiški. Kokia gyvenimo prasmė? Kodėl aš turiu išgyventi tam tikras netektis? Kodėl gyvenime tiek nedaug nuo manęs kaip žmogaus priklauso? Aš galiu būti ten sėkmingas, laimingas, bet kažkokia netik, miršta artimas žmogus ir su tuo skausmu aš turiu taikstytis ir gyventi. Tai labai daug dainų yra skirta būtent tokiem giluminiam klausimam. Man labai imponavo grupės emocijos ir pagrindinio to solisto atlikėjo Luko būtent kiekviena daina yra tarsi išgyvenama čia ir dabar. Kiekvieną kartą atliekant, tu dar kartą išgyveni ar tą skausmą, ar tą džiaugsmą, ar tą meilės jausmą ir panašiai. Tai labai toksai man asmeniškai susitapatinimas su tuo solistu. Man labai imponuoja šitoj grupėj, dėl ko jinai ir patinka, tokios bendram žmogiškos vertybės, kaip šeima, rūpestis savo šeima ir daug skiriama tėvam dainų teksto, draugystė. Nuo pat vaikystės, kiek svarbu yra draugai, moralė arba vertybės tam tikros žmogiškos ir meilė. Šitas atlikėjas, Lukas Grehem, man patinka dar dėl vieno dalyko. Jisai nėra toksai, nors jie pakankamai yra jauni, 88 metų gimimo aplink tą amžių, visi bendramžiai, grupiai. Bet jų toksai įvairia pusiškumas, ne tik pozityvūs dalykai, ne tik tokie vertybiniai dalykai, bet apskritai jie išdainuoja visas žmogiškas savybės. Kiekvienas iš mūsų charakterio turime ir pliusų, ir minusų, ir teigiamų savybių, ir neigiamų, tai jie neneigia jokių savybių. Ir tokia negatyvioji pusė yra pora dainų, kur deklaruojama būtent kaip jautiesi, kai tarkim, skirta vakarėliam, viena daina vakarėliam skirta, ir pati daina vadinasi Drunk in the Morning. Tai visiškai atrodo kitokio pobūdžio, bet tai irgi yra žmogiška ir gyva. Viena daina yra puikiai atskleidžianti irgi tamsėje pusė atlikėjo to pagrindinio kaip Apologize. Ir ten yra meilės daina, bet tokia labai ciniška, su teismo garsais ir maždaug po nužudimo. Mane išdavė antroji pusė, aš labai supikau, nužudžiau ją, nejaučiu jokios nuoskaudos, jinai pati kalta dėl to. Tai toksai dalykas. Yra keletas dainų,
kur dainuojama apie nusikaltimus. Turinys yra nusikaltimai ir tas smurtas, vat, gatvės gyvenimas ir panašiai. Tai neneigiamos, neužspaudžiamos jokios asmenybės pusės ir labai įvairovės tokios galima gauti klausant šito atlikėjo. Man labai Lukas Graham kūryboje labai imponuoja jautrumas, kad kiekvienas žodis, kiekviena tema ar daina yra išgyvenama kiekvieną kartą atskirai. Jie turi begalę koncertų iki karantino, tikrai labai populiari buvo grupė po pasaulį važinė, šimtus koncertų per metus. Ir kiekvieną kartą vat, pasirodymas yra unikalus ir išgyvenamas 100%, nėra tokio dirbtinumo. Kaip yra tekę dalyvauti kituose vat, koncertuose, pavyzdžiui, grupės Depeche Mode, ir gyvai vat, dalyvauti pačiam asmeniškai ir kaip palyginimai. Ir toks jaučiasi atidirbimas, emocijos yra atidirbtos ir tas nuoširdumas toksai irgi atidirbtas aktorinis, nėra vidaus širdies. O čia vat, kiekvienam pasirodyme jaučiasi netgi per kompiuterį klausant, žiūrint, jaučiasi tai įdėta širdis ir tas kiekvienas žodis yra liečiantis vidų. Ir tas jautrumas, vat, dėl ko imponuoja, kad yra labai daug dalykų pasaulyje, kurie nuo mūsų nepriklauso. Ten gyvenimo neteisybė, netektis įvairios. Ir kai žmogus, kiekvienas žmogus gali pasijusti kažkurią akimirką mažas ir bejėgiškas. Ir labai daug dėmesio tam yra skiriama, kad mes esam žmonės ir išgyvenam visas ir situacijas ir emocijas ir tai yra žmogiška. Bet iš kitos pusės, kas man labai patinka, kad kiekvienoj tokioj pesimistiniai arba liūdnoj dainoj yra optimizmo krislas. Visada pabaiga yra, kad aš turiu jėgų, aš galiu kovoti, aš žiūriu į ateitį ir optimistiškai sugebu ją kurti. Tai dėl ko mane vat, užkabino vat, pagrindiniai argumentai, dėl ko sudomina ir tai yra pats mėgstamiausias šiuo metu mano atlikėjas. Ir kartais aš šitų dainų klausau prieš miegą dažniausiai ir man padeda po tokių dienos bėgimo rūpesčių apsivalyti, protiškai, psichologiškai, emociškai apsivalyti. Ir paklausai ir toks jautiesi tarsi būtum svogūnas, kurį po laišką kažkas nulupinėja ir eina iki pačio širdies arba iki vidurio, kas yra. Nu, bet iki savęs dasikasu, jaučiuosi tikrai savimi klausydama šitų dainų. Tai tikrai rekomenduoju, galbūt ir jūs atrasite dalį savęs tomis nuorodomis, tomis dainomis, vat, kur pasidalinta buvo, jeigu paklausysit. Ir mano akimis žiūrint, tikrai galima siūlyti savo klientam, pacientam, tikrai pasiklausyti tam tikrų dainų, tam tikrose jų gyvenimo situacijose. Lukas Graham padėjo mano kolegijai, kuri prieš pusę metų tėtis mirė. Ir kolegė labai stipriai išgyveno, nors yra pati dirba psichologijos srityje, žino daug padedančių mechanizmų, bet labiausiai padėjo, vat, kai nusinčiau keletą tokių dainų, ypač vieną dainą. Ir tada vat, gali išgyventi, paleisti tą gedulą, tą liūdesį ir tada atsiranda jėgų energijos judėti toliau į priekį. Gerai, tai gal labai trumpai pristatysiu pačią grupę, iš kokio jie konteksto atėjo, nes tas kontekstas tikrai turėjo didelės įtakos jų kūrybai. Tai pati grupė, Lukas Graham nėra vardas ir pavardė, yra tikro žmogaus vardas, to solisto pagrindinio, bet Lukas Graham yra tik grupės pavadinimas, ne asmens pavadinimas. Ir jie yra danai, gyvenantis kilę iš Kopenhagos, o jeigu konkrečiai Kopenhagos vienas rajonas arba atskira respublika, kaip Vilniuje yra Užupio respublika, ten yra Freetown Kristianija. Ta vadinama Kristianija, kur įstatymai negalioja.
Ir toje aplinkoje va, nuo gimimo Lukas, nu, bet visi tie grupės nariai ir užaugo. Tai šiandien grupę sudaro 3 atlikėjai, pagrindinis solistas Lukas Forshameris, Magnusas Larsonas ir Markas Falgrenas. Jie pirmą kartą susibūrė kaip tokie, bet dar grupė nebuvo įkurta turbūt 2010-aisiais ir tokia aktyvę veiklą kūrybinę pradėjo 12-aisiais metais, kai ir išleido pirmąjį albumą. Ir per šituos 10 ar 8 jų veiklos metus grupėje grojo ten arti 10 žmonių, jie keitėsi, bet vat, šitie 3 išliko iki visus 10 metų iki dabar. Jie yra išleidę 3 albumus. Pirmasis buvo 12 metais, taip ir vadinosi Lukas Graham, grupės pavadinimas. Tada antrasis po 3 metų, 2015-aisiais. Vadinosi vėlgi Lukas Graham, o skliausteliuose Mėlynasis albumas. Ir šitas albumas atnešė didžiausią žinomumą ir didžiausią sėkmę jiem ir jie išpopuliarėjo už Danijos ribų visame pasaulyje. Ir trečiasis, vėlgi po 3 metų, 2018-aisiais buvo išleistas numeris 3 vadinasi skliausteliuose The Purple Album, purpurinis albumas. Dabar, kaip apibūdinti jų muziką? Tai yra pop ir soul muzikos stilių hibridas, galima sakyti. Taip pat galima išvelgti R&B muzikos stiliaus ir pagrindiniam solistui Lukui didelį įtaką gyvenime, kai jisai buvo vaikas, turėjo hip-hopas, nes jisai gyveno tokioje aplinkoje, vat, kur gyvenimas gatvėje, skurdas, narkotikai, nusikaltimai. Ir labai populiarus buvo hip-hopas ir vaikystėje jisai hip-hopu sunku galbūt patikėt, va, pagal jo balsą, bet jam patiko ir jisai užsiminėjo ir apie tą gatvės gyvenimą išdainuodavo viską. Ir dar įtaką turėjo folkloras arba liaudės kūryba, o konkrečiai Airijos tradicinė liaudės muzika. Nes jo tėtis yra airis, išeivis iš Airijos, Danijoje gyvenęs ir dėl to jisai daug laiko praleisdavo toj Airijoje. Pas senelį gyvendavo, ten po pusę metų gyvendavo, vasarai nuveždavo ir panašiai. Tai jam labai imponuoja ir jo kūrybai turi įtakos būtent Airijos. Airijos folkloras. Gerai. Dabar gal truputį dar apie kūrybą ir tada eisim į psichologinį aspektą ir tada keletą dainų aš jums norėsiu paleisti, kurios man labiausiai imponuoja. Didžiausias sėkmės, kaip minėjau, susilaukė 15 metais išleistas albumas, Mėlynasis albumas ir konkrečiai vat, populiariausia visų laikų Lukas Graham daina yra 7 metai, 7 years. Ir ten mušė visus žiūrimumo rekordus, prizus laimė Danijoje, tai visą laiką susišluoja, bet būtent 15 metais jie išėjo ir į tarptautinę rinką. Pasirašė sutartį su Warner Bros. Records, Amerikoje rinkai kūrė dainas, pritaikė jų, nu, bet prie konteksto kažkiek laiko Jungtinėse Amerikos valstijose gyveno ir tenai kūrė. Tai būtent tas vat, 7 metai atsirado po to laikotarpio Jungtinėse Amerikos valstijose ir būtent šita daina kažkada atsitiktinai prieš, nežinau tiksliai prieš kiek metų aš ją išgirdau radijoje ir mane užkabino savo egzistenciniu tekstu, kad yra turinys, kad nėra tik tai vat, kažkoks paviršius, lelia ten apie meilę, bet tas dainininkas to neišgyvena, bet tiesiog vat, kažkokie egzistenciniai klausimai, vat, kokie yra gyvenimo prasmė. Kaip aš, apie kuo aš buvau gyvas, kai buvau 7 metų, kuo aš buvau gyvas, kai buvau 20 metų, kuo aš būsiu gyvas, kokios bus mano vertybės ir prioritetai, kai man bus 30 ir kai man bus 60. Ir kai kiek teko skaityti su Luku interviu apie šitą dainą 7 metai, tai
Jisai buvo sukūręs ją žymiai, žymiai ilgesnė, ta prasme, daugiau ten tų chronologinių kažkokių įvykių arba pamąstymų, kaip aš jausiuosi 40, 50, kas man rūpės tada ir panašiai, bet nu, tiesiog teko jas dėl prodiuserių įtakos teko ją sutrumpinti, kad būtų populiaresnė, kad būtų prieinamesnė, trumpesnė ir prieinamesnė visiems. Gerai. Paskutiniu metu va, tos peržiūros, ten perklausos yra milijoninės ir vakar teko paskutinį kartą pažiūrėti, va, pažiūrėti kiek 7 metai turi peržiūrų, tai jau turi virš milijardo peržiūrų, konkrečiai YouTube. Tai tikrai va, tas pats populiariausias toksai hitas, bet jisai leidžia, kai tu į vieną dainą išgirsti, leidžia susidomėti kūrėjų ir tada perklausai visas, o pasirodo visos dainos yra tokios įdomios ir netgi dar geresnės. Čia man asmeniškai. Grupė yra nominuota, daug kartų nominuota tiek su savo daina 7 metai, tiek kaip geriausia grupė, geriausi naujokai įvairiuose konkursuose. Aš muzikos nesu ekspertas, bet ir Emmy atrodo apdovanojimai, ar ne? Muzikiniai, taip. Emmy apdovanojimuose gaila, kad nelaimėjo, bet ir Nobelio taikos premijos ceremonijoje atliko, surengė savo pasirodymą, kas yra labai didelis pripažinimas grupei. Ir panašiai. Ir dalyvavo įvairiuose, nu, praktiškai visuose Jungtinėse Amerikos valstijose, visuose tokiuose populiariausiuose pokalbių šou, kur žinomi žmonės, kažkokie žvaigždės kviečiama ir su pokalbiu, su šou vadovais kalbasi ir atlieka, aišku, dainą savo. Tai galima iš tokių paminėti, kaip Jimmy Kimmel live show, tada Late Night with Seth Meyers, Ellen Show, The Ellen Show, The Late Show su Jamesu Cordenu ir Good Morning America. Nu, taip praktiškai visi populiariausi ir dėl to vat, pasiekė tokio žinomumo ir tokio populiarumo. Koncertai, kai paskelbimi, tai visą laiką bilietai išperkami labai greitai. Ir mano tokia paslėpta svajonė ir yra, bet tikiuosi, kažkada arčiau Lietuvos bus surengtas koncertas ir apsilankyti jų koncerte. Gerai, dabar gal trumpai apie patį solistą atlikėją, nes vis tiek didžiausias indėlis, jisai atlieka tas dainas ir labiausiai prisideda prie tekstų rašymo. Tai tas Lukas Forshammer. Jisai yra irgi įvairialypė asmenybė, bet užsiėmusi daug veiklų, bet visos jos susijusios su menu vienaip ar kitaip. Būdamas vaikas, jisai Danijos populiariam seriale vaidino. Jisai įvairiais instrumentais groja, yra rašytojas, dainininkas ir taip toliau. Viskas, kas susijęs su menu. Jisai užaugo ir visa grupė, visi grupės nariai užaugo anarchistiniai tokioj komunai arba anarchistiniai visuomeniai, kaip minėjau, toj vat, laisva Kristianijos valstybė, kur mažai įstatymai praktiškai negalioja, policija Kopenhagos, Danijos retai tenai apsilanko ir aplinka tokia, vat, kiek Lukas pasakoja apie savo vaikystę, savo dainomis, tai aplinka buvo, nu, bet vos sudarimas galas su galu, visi tokie labai laisvi, bendraujantis, užsiemantis menu, laisvi žmonės, neįsipareigoja žmonės, tačiau klesti gatvėse nusikaltimai ir daug narkomanų. Tai tokioje aplinkoje vat, gimė ir subrendo galbūt ne vienas tekstas, ne vienai Luko dainai. Būdamas 8, Lukas lankė Kopenhagos berniukų chorą ir tai turėjo labai didelės įtakos jo vokaliniams gebėjimams. Kaip minėjau, jo tėtis buvo airis, tai tikrai labai domėjosi ir kažkiek praktikavo tą folklorą, airišką folklorą. Ir taip pat jisai yra pasakęs, kad
Dr. Dre 2001 metų albumas pakeitė mano gyvenimą. Tai reiškia, hip-hopas jam kaip jaunai besivystančiai asmenybei, muzikantui irgi padarė didelį įtaką. Ir jo aplinkoj, va, kaip minėjau, va, ten nusikaltimai ir narkotikai ir turbūt viena didžiausių įtakų apskritai kūrybai, tokį kūrybinį impulsą davė tiesiog asmeninės tokios netektys. Ir labiausiai tai yra tėčio netektis, kai jis 2012 metais, būdamas 61 metų, nuo širdies smūgio mirė. Tai bent jau trys dainos, galima sakyti, yra parašytos konkrečiai tėčiui atlikėjo pagrindinio. Mhm. Visi grupės nariai yra iš vienos mokyklos. Jie buvo arba klasiokai, arba kažkur paralelinėse klasėse mokėsi. Tai nuo pat vaikystės užmėgsti ryšiai ir po šiai dienai yra palaikomi. Ir vat 16 metais vat, Lukas, kaip pagrindis atlikėjas, jisai nėra vedęs, bet turi du vaikus. Tai 16 metais pirmosios dukros susilaukė Violas ir 20 metais antrosios Billy vardu. Tai visos tos dainos, kurios apie šeimą, tai irgi atsispindi, vat, tarkim, požiūrės, rūpestis ta šeima savo vaikais, šeimos vertybėm, tai visa tai atsispindi. Gerai, dabar kaip minėjau, vat, viską jau aptariau, kas įtaką darė didžiausią kūrybai, tai kaip nu, vat, tas gyvenimo tas kontekstas toj neturtingoj aplinkoj, šeimos vertybės, kad yra, vat, nu, vat, jam atlikėjim, grupė yra labai svarbu būtent šeima ir kaip ją išlaikyti, kaip užmėgsti, palaikyti santykius, ryšius ir panašiai. Tai yra dainos vat, būtent apie tą šeimos vertybės, yra viena daina skirta tėčio neištikimybei ir tokiem pamąstymam, vat, kad aš vis tik irgi esu panašus į tėtį. Ir toks vat, daina išleista kaip sąžinės balsui skirta savo. Taip pat airiškos tos šaknis darė įtaką. Tada labai didelį įtaką ir būtent tos netektys yra ten artimų žmonių, kaip išsiskyrimas su draugais kažkokiais, kur nuo pat vaikystės jie bendravo. Mirtis kažkokių draugų, ne viena mirtis tokia buvo. Tada tėčio, senelio, dėdės netektis ir panašiai. Ir aišku, meilės tema. Meilės tema, nors jauna grupė, jauni žmonės, bet jinai nėra dominuojanti, jinai užima svarbią vietą toj jų kūryboje, bet tokia nedidelė, galbūt 10 ar 20% tik tai yra apie meilę. Ir įtaka va, tai kūrybai turėjo tos sėkmės, meilės va, ir sėkmės ir nesėkmės, ypač nesėkmės. Dabar kokios dominuojančios temos pagrinde, apibendrinant va perklausus didžiąją dalį dainų, tai pirmoji yra būtent ta egzistencinė arba gyvenimo prasmės paieškos, kita tema yra liūdesys, liūdnos dainos, bent jau tekstai liūdni, išgyvenant netektį, tada labai svarbi yra šeimos tema, draugų šeima, tema galima kaip atskirai išskirti, ir meilės tema, bet jinai galima sakyti, va, tik tai penktoj toj vietoj ir yra. Ir yra dar kategorija dainų, kurias va, aš išskyriau, kurios yra apie kitką. Tarkim, viena daina apie jaunystės, ten tuos balius, atsipalaidavimą ir ten neatsakingumą. Kita daina yra būtent apie nužudimą, kad aš nužudžiau savo merginą, nes jinai mane paliko. Tai visiškai vat, kažkokios iš konteksto atrodo išplaukiančios dainos, bet jos irgi yra geros. Irgi geros ir jos nu, atspindi vidinį pasaulį. Ir labai rezonuoja su daugeliu galbūt žmonių, kuriem patinka gilios dainos ir kurie nori savo širdim klausyti. Psichologinių aspektų, jeigu panalizavus ir pažiūrėjus, tai aš tiesiog kelias tokias įžvalgas turiu,
kiek savo supratimu vat, matau, nes straipsnių analizuojančių psichologinį portretą ar atlikėjo ar grupės nėra. Tai tiesiog vat, iš dainų ir iš bendro konteksto, kiek teko susipažinti, galbūt kažką išvelgiau. Tai pagrindinis atlikėjas, vat, tas Lukas, labai dažnai, vat, jeigu kalbant apie schemų terapiją, tai išvelgiamas kaip pažeistas vaikas. Nes dominuojanti emocija dažnai yra va, toks liudesys, vienišumas, baimė, pyktis. Pyktis dėl to, kad va, kažkas nesąžiningai atsitiko. Arba mirė va, kažkoks mano draugas, arba mane paliko mylima mergina ir panašiai. Ir impulsyvumas toksai netgi atsispindi. Dažnai galima išvelgti tokį natūralų žaidžiantį vaiką. Žaidžiantį vaiką tiek va, dainose apie... Nu, tokios pozityvesnės dainos ir tos pozityvesnės natos, kurios, nu, vat, kūrybinga asmenybė, žaidžianti asmenybė, besimėgaujanti gyvenimo asmenybė ir panašiai. Galima išvelgti sveiko suaugusio, nes, kaip minėjau, daina, nors yra iš principo vat, dauguma dainų, ypač apie netiktį, 80% yra apie liūdesys išgyvenamas, netiktis, pyktis galbūt kylantis iš to. Tačiau 20% pabaigoje visą laiką yra toks konstruktyvus pozityvumas, orientuotas į ateitį. Vis tik aš susitvarkau, susitvarkysiu ir žiūrim, gyvenam toliau. Tai labai išvelgiu tokį vat, sveiką suaugusio požiūrį, kad yra įvykiai, kuriem aš negaliu daryti įtakos, bet aš puikiai galiu, suaugęs žmogus gali su tais įvykiais tvarkyti, su tom emocijom ir kurti savo gyvenimą ant to. Ir pasiekti galbūt netgi daugiau, negu tu netekčių turėdamas, galbūt tiek dainų neišleistum ir panašiai. Galima išvelgti kaip globojantį tėvą, ypač paskutinio laikotarpio dainose apie šeimą, apie vaikus ir pamąstymus tokius. Jeigu kalbant apie gynybos, vat, tam tikrus psichologinius mechanizmus, kaip ką aš išvelgiau, tarkim, dainų tekstuose, tai tarkim, to vat, tokio... pasidavimo, tai mažai galbūt tik tai dainų pradžiose, bet paskui vis tiek prasimuša toks pozityvumas pabaigoj. Vengimo irgi neišvelgiau, bet ką labiausiai galima pamatyti, tai tokį hiperkompensavimą. Nes kai Luko Grehemo dainos yra apie vaikystės vat, kažkokius įvykius, tai labai, labai dažna, pavyzdžiui, tema yra patyčios. Ir patyčios, nepasitikėjimas, vat, tu neturi kažkokios išskirtinės išvaizdos, esi stambaus sudėjimo, vat, tau kažkokie vat, jautrios sielos esi, galbūt tu ten gatvėj draugų mažiau, turi autoritetą, neužsitarnauja ir panašiai. Bet nepaisant to, aš esu stiprus, aš kuriu dainas, gyvenu savo autentišką gyvenimą ir stoviu sceną ir tampu pasaulinį lygio žvaigždė, kurio dainų klauso milijardai. Tai aš išvelgiu tikrai vat, kaip motivaciją, kaip hiperkompensacijos mechanizmą, kuris galbūt nu, vat, mes dėl to tokį atlikėją ir turim, būtent dėl tų vaikystės įvykių ir dėl to konteksto vaikystės. Ir netgi dainų žodžiai yra sakoma, nu vat, jūs vat, vaikys ten kažkokiem gatvės draugam ar klasiokam jisai dainuoja, kad vat, kažkada jūs iš manęs tyčiojotės, badėt pirštais, o dabar stovit, perkat bilietus ir stovit prieš mane ant scenos, klausot mano koncertą. Tada dar vienas aspektas, kurį išvelgiau, tai taip vadinamas dramos trikampis. Tai yra vaidmenis, kurios žmonės užima tam tikrose gyvenimo situacijose. Tai dainose būtent galima išvelgti, kad Lukas labai dažnai, ypač ankstyvoji kūryboje užima tą aukos rolę. Kad kaip vaikas, kaip minėjau, va, tas pažįstas vaikas, kuris gyvena tokiam blogam, sudėtingam pasaulyje, kur labai daug neteisybės ir kur nuo manęs nedaug kas priklauso.
Taip pat jisai pereina ir tuos kitose dainose galima išvelgti, kad jisai pereina ir į kitus tuos kampus dramos trikampio. Pavyzdžiui, gelbėtojas. Gelbėtas, kuris rūpinasi mama ir gina mamą nuo neištikimo tėčio ir palaiko ją, o ne jį, kai jie konfliktuoja, kai jisai dar buvo gyvas. Gelbėtojas, kuris rūpinasi savo šeima, savo vaikais. Taip pat kartais pereina ir tą agresoriaus kampą arba vaidmenį. Tai kaip minėjau, va, ta visiškai atrodo iš konteksto, iš kūrybos išplaukianti daina, kuri vadinasi Apologize, būtent apie merginos nužudimą. Tada, kalbant apie asmenybės ypatumus, daug kažko neišvelgiau, bet keletą tokių vat, bruožų, narciziškumo bruožų galima išvelgti, nes nu, vien tokia veikla, tokia profesija, aišku, pasirinkus, jeigu tau dėmesys nepatiktų, tu neitum tenai. Tai tikrai galima išvelgti, kad jisai mėgaujasi, visa grupė mėgaujasi, jinai tą flow būseną atsipalaiduoja maksimaliai ir daro tą tikrą šau. Tikrai jų vieta ir pašaukimas yra ant scenos. Tai žmogus, kuris neturi narcizo bruožų, tai negalėtų to daryti, manau. Ir daina, va, pavyzdžiui, netgi speciali sukurta daina, kuri labai pozityvi, labai energinga ir jinai atliekama koncertų pradžioje. Jinai vadinasi Take the World by Storm. Tai ir labai energinga, va, kad paimsim, nugalėsime pasaulį su vėjeliu. Ir truputį galima išvelgti to depresinio tipo, nes pats dainų turinys apie tai liudija. Tai yra liudesys, prasmės paieškos, nuolatinis pasikartojantis nusivylimas ir panašiai. Dėl to, kad kažkokie atsitinka įvykiai ir aš neturiu jiem įtakos ir turiu su tuo gyventi. Tai vat, galima į depresiją vat, naiti, bet iš tos depresijos toj pačioj dainoj ir išbrendama, nes visą laiką pabaigiama kažkokia pozityvė nata. Gerai, tai dabar mano pasiūlymas būtų pateikti keletą tokių ištraukų iš dainų, kurie būtų kaip įrodymai vat, būtent apie tai, ką aš kalbėjau. Pagrindinės tokios temos ir galbūt kelios tokios dainos, kurios labiausiai mane užkabino. Emociškai traukė ir turinio atžvilgiu irgi traukė. Gerai, pirmoji daina, tai ta pati populiariausia, tai turbūt esate, net jeigu specialiai nesiruošėt ir nesidomėjot šituo atlikėju, tai turbūt be abejo esat girdėję. Šita daina, jisai keliauja per gyvenimą, 7, 11 metų, kaip minėjau, ir nu, vat, kas tuo metu aktualu, kokios yra vertybės, prioritetai ir tokie pamąstymai, vat, apie ką yra gyvenimas, kuo jisai svarbus, kokia jo prasmė kiekvienam gyvenimo tarpsnį ir panašiai. Puikiai jaučiama emocija, balsas ir mane, kaip minėjau, emociškai labiausia tas turinys kabina. Gerai, kitas pavyzdys. Kaip minėjau, labai didelė garbė bet kokiai grupiai, bet kokiam atlikėjui būti, nu, pasirodyti Nobelio taikos prizų ceremonijai. Ne, tai būtent šitai jaunai grupiai buvo suteikta tokia garbė ir jie atliko dainą Funeral, tai yra laidotuvės. Tai vėlgi dar viena tokia egzistencinė, bet pakankamai pozityvi nuotaika, pozityvi daina, bet tekstas yra, kad aš dalyvauju savo laidotuvėse ir vat ką aš pasakyčiau savo draugams susirinkusiam, ką aš palinkėčiau, kokią emociją norėčiau sukurti. Tai irgi tokia įdomus turinys, kai jaunas žmogus vat, kuria tokio turinio dainą. Gerai, man tokia jautriausia ir labiausiai kabinanti daina yra būtent sekanti, kurią su jumis pasidalinsiu. Ir jinai, turbūt joje yra įdėta daugiausiai skausmo, netekties tokio skausmo ir būtent ta tema dominuoja. Jinai vadinasi Before the Morning Sun, prieš ryto saulę. Ir pasakome apie tai, kokius jausmus išgyvena žmogus, kuris per trumpą laiką neteko savo dėdės, draugo gero ir senelio.
ir negali naktį užmigti ir ką išgyvena. Tai daina yra būtent apie tai. Ir realiai pusę metų praėjus nuo šitos dainos išleidimo mirė jo tėtis, kaip minėjau, 12 metais. Tai gavosi daina papildomai vat, koncertuose, jau kai atlikinėjo, daina būtent skirta jau tėčiui daugiau, ne tik kitiems žmonėms. Tai va daugiausiai to skausmo tenai įdėta. Ir būtent šitą dainą nusinčiau savo kolegijai, kuri išgyveno vat, tėčio netekti ir nu, palengvino, leido tą liūdesį išeiti ir ateiti kitom emocijom. Tai daina tokia dvilypė, iš vienos pusės išleidžiu savo liūdesį ir tos susikaupusius jausmus, iš kitos pusės, kad aš matau ateitį ir žinau, kad gyvenimas yra mano rankose, nuo manęs priklauso ir nepasiduosiu ir judėsiu į priekį. Tai tokio energijos suteikianti daina iš kitos pusės. Dar vienas pavyzdys labai stiprus netekties tema. Tai yra konkrečiai specialiai sukurta daina būtent tėčiui po jo mirties. Šitoj dainoj grinai toksai liūdesys išgyvenimas dėl netekties ir va, ta vaiko rolė solisto pasirinkta tiek žodžiais, tiek melodija. Vaiko rolė, kad jaučiuosi paliktas vieną šitame sunkiame pasaulyje ir kaip man dabar reikės gyventi. Ir tu nematai, ką aš pasiekiu, kokiu žmogu užaugo norėčiau, kad matytum. Gerai, gal tada egzistencinė ir netekties tema už tekstų pavyzdžių. Dabar šeimos tema. Šeimos tema irgi turbūt melodiją esat girdėję, daina Mama Set. Ir ten būtent apie namus, apie šeimą, apie tas vertybės, kiek tai yra svarbu. Ir daina, jeigu visą perklausius, daina yra apie tai, keliami tokie klausimai mamai. Kodėl kiti vaikai galėjo vaikystėje su šeimom nukeliauti kažkur į užsienį atostogauti, pakeliauti ten, įpirkti geresnius namus, geresnius automobilius ir panašiai, o mes to negalėjom. Ir pozityvumas toksai, mama visą laiką sakydavo, viskas yra gerai. Viskas yra ir bus gerai, ir kad ir kaip dabar klostosi gyvenimas, ten finansinė padėtis ar dar kas nors, aplinka, kurioje tu gyveni. Tai vis ateitie mūsų laukia pozityvus dalykas, toksai palaikymas šeimos. Dabar dar viena tema, kuri irgi didelį įtaką turi, tai yra, kaip minėjau, tas tam tikras kriminalinis atspalvis. Ir Lukas sukūrė dvi dainas, labai stiprias dainas, konkrečiai savo draugui, kuris sėdi kalėjime dėl nusikaltimų. Viena daina yra tiesiog Criminal Mind, vadinasi, ta pirmoji, nusikaltėlio mąstymas, ir visa daina yra skirta tam pateisinimui. Sako, mes draugavomės, aš nuėjau vienu keliu, tu nuėjai kitu, bet aš tave pateisinu, tu esi toks, nieko negali pakeisti, vis tiek tu esi mano geriausias draugas. O čia yra išleista antra dalis, Better than yourself, ir man labai imponuoja būtent tos stiprios emocijos ir atlikėjo įsitraukimas ir 100% išgyvenimas į tą draugystę ir tam tikra prasme draugo netekti, nes negali tiesiogiai su juo bendrauti. Gerai, dabar leisiu paklausyti ištraukėlės iš tos kito pobūdžio, tarkim, į bendrą kontekstą pažiūrėjus įsiskiriančiai dainai, tai būtent ta motivacinė, kad mes esam visagaliai ir paimsim pasaulį kaip uraganas. Ir tiesiog tai padės susidaryti bendrą atlikėjo paveikslą, asmenybės paveikslą. Ir dabar dar vienas pasirodymas, vienas pavyzdys iš kitos temos, tai yra meilės tema. Ir šita daina yra populiariausia pastaruoju metu. Pastaruoju metu iš trečiojo paskutinio albumo. Ir dažniausiai radijos stočių leidžiama, aišku, yra keletas kūrinių naujesnių, kaip Scars, Lai, bet šita va meilės daina tokia popsinė pakankamai populiariausia iš paskutinio naujausio albumo.
meilės tokia baladė, šiek tiek išsiskirianti iš konteksto, bet irgi puikiai atspindyti atlikėją ir grupę. Ir tada kardinaliai kitokia daina, kaip minėjau, va, ta atspindyti labiausiai negatyvėje pusėje tiek atlikėjo tas negatyves mintis, tas pyktis, pavydas, smurtas galbūt įsivaizduojamas ir panašiai. Tai iš konteksto išplaukianti, bet bendrą vaizdą padėsiu daryti. Ir patys žodžiai ir nuotaika yra tokia, va, kaip nesvarbu, ką aš padariau, aš nusimetu atsakomybę, nes tu pati kalta buvai. Tai tokia vat, psichologinė tokia atsakomybės neprisėmimą demonstruoja, kad tu pati kalta, mane išdavėjai, mane palikai ir aš tave nužudžiau ir visiškai dėl to nesigailiu, nes ne aš kaltas dėl to. Tai yra iš tiesų viskas, kuo norėjau su jumis pasidalinti. Dabar galbūt turite klausimų. Klausimų arba pastebėjimų noro papildyti, galbūt jum irgi imponuojantis atlikėjas. Kelis klausimus gavau. Tai kokią dainą kolegijai rekomenduojate paklausyti po netekties? Tai yra daug tokių dainų, bet labiausiai, manau, tinka ta Before the Morning Sun, prieš ryto saulę. Tokia giliausia ir stipriausia vat, tekstu, bet tuo pačiu metu ir skatinanti įveikti savo tą liūdėsi vidinį, tas emocijas paleisti ir su optimizmu, su nauja jėga žiūrėti į priekį. Ir antras klausimas, koks pavadinimas dainos tėčiui? Tai konkrečiai va tėčiui ta daina yra parašyta You Not Here, tavęs nėra čia. Tai koks, galbūt apibendrinant šitą valandžiukę, kurią kartu praleidom, koks mano buvo tikslas? Mano buvo tikslas pasidalinti man labai terapišką grupę, jų turiniu ir labai tikiuosi, kad jūs irgi vat, susidomėsit, perklausysit įvairių dainų ir realiai jų galima klausyti vat, susidūrus su skirtingais gyvenimo kažkokiais iššūkiais, nesėkmėmis, norint pasikrauti motivacijos, norint paliūdėti, išgyventi tą liūdesį ir judėti į priekį su nauja energija. Tai mano palinkėjimas būtų paklausykite daugiau, atsirinkite tai, kas jums tinka ir rekomenduokite savo klientam. Tai jeigu daugiau klausimų nėra, tai atsisveikinsiu iki susimatymo užsiėmimuose. Ačiū.